Sveiki atvykę į Nacionalinę futbolo akademiją, sveiki atvykę į pirmos lygos rungtynes. Čia visai netrukus jau 11-ojo turo susitikimas. Na ir paskutinį kartą paskutinėse rungtynėse 3-3 lygiosiomis buvo sužaistas su Vilniaus Riterių B. Komanda vis tik tai pakankamai rezultatyviai rungtyniaujančios komandos. Čia Dmitrijus Kuzminas, jo smūgis. Ir dabar perdavimas. Čia sumaištis ir pavojinga proga. Olencevičius. Pats smūgioja Benas Olencevičius ir koks įvartis, fantastika. Štai tai, Benas Olencevičius šauna iš toli ir muša pirmą iš šių rungtynių įvartį. Na, štai taip, Kauno Hegelmann Litauen komandos kapitonas užsitaiso patranką ir smūgioja drąsiai. Ir smūgis tampa įvarčiu. 12 rungtynių minučių buvo sužaista, dar kartelį ši situacija. Ir nuo virpsto kamuolys atsidūrė vartuose. Na, nelabai ko galėjo padėti, čia Glebas Opatas. Na ir čia dar kartelį jūsų ekranas. Lieka su kamuoliu Kupiškis, Laurenčikas šalia vartų. Lemonauskas atgal, čia labai gera kombinacija, Stulga nuo šalies nėra, šansas mušti antrąjį įvartį, Stulga ir neišnaudoja puikios progos Donatas Stulga. Kupiškio futbolininkų šiandien įsiveržia į baudos aikštelę jis ir 11 metrų baudinys. Štai šiame pirmos lygos sezone Kuzminas, jo smūgis ir 1-1. Čia Rusys, yra krašte Stradalovas, perdavimas jam į baudos aikštelę, čia šansas ir nepasinaudoja juo. Arnas Levanauskas. Tavan, čia Stulga, persimeta kamuolį, ar išsaugus kamuolį aikštėje, pavyksta tą padaryti baudos aikštelėje Stulga. Jo perdavimas, šansas, smugiuoja Benas Olencevičius, smugiuoja tiesiai į varžovus ir bandys mušti į vartį. Čia gali būti įdomu. Ir tada Cimaičio rankos. Vėl kamuolys. Čia be pražangos ir Goberas Songas prieš Justą Česnavičių. Zenkovas, baudos aikštelėje, Songas, jo smūgis ir visai šalia vartų. Čia šansas ir atmuša smūgį Tadas Cimaitis. Ir vėl 11 metrų baudinį. Dar vienas perdavimas ir Songos smūgis. Stojasi prie kažkurio išvirkštų, kartais net prie dviejų. Čia Mačežinskas tvarkosi kamuolį, smūgiuoja ir šio perdavimas į priekį. Ten Benas Olencevičius bando bėgti varžovams už nugarų. Dabar Olencevičius ir visai šalia vartų. Man Litauen, kad ir kaip nesisekė tos standartinės padėtis iki šiol. Zaleckis, jo smūgis ir visai šalia vartų.